9000 eurų. Tokias vidutinės algas gegužę savo darbuotojams išmokėjo valstybės bendrovė EPSOG, valdanti kelias energetikos įmones. Tokios energetikų algos gerokai viršijo net aukščiausių šalies pareigūnų. Pavyzdžiui, prezidentė per mėnesį gauna 7, premjeras 4, o Seimo vadovas kiek daugiau nei 3000 eurų. Įspūdingi energetikų atlyginimai sukėlė abejonių net parlamentarams. Kyla paprasčiausias klausimas, ar nesusikūrė tokio iš taip patnuojančio įmonėm grupelė žmonių, kurie susikūrė savo šiltnamio sąlygas ir gali išsimokėti savo tokius milžiniškus atlyginimus. Bendrovė EPSOG aiškinam, kad darbuotojų algos šoktelėjo tik gegužę, kai buvo įvertinti jų metinio darbo rezultatai ir išmokėta kintamoji atlyginimo dalis. Praeitais metais įmonei ir jos darbuotojams buvo nustatyti tikslai. Tie tikslai buvo patvirtinti valdybos ir tie tikslai buvo įgyvendinti. Tai yra ir finansiniai, ir nefinansiniai tikslai. Finansiniai tikslai buvo patikrinti auditorių ir po to, kai jie buvo patvirtinti ir akcininkų, valdyba priėmė sprendimą pagal nustatytą atlygio politiką, remiantis tą politiką, išmokėti kintamąją dalį darbuotojams, kurie dirbo 16 metais. Algų mokėjimo tvarka energetikų įmonėse yra patvirtinusi ankstesnė vyriausybė. Dabartinis premjeras dėl to priekaištų neturi. Šitai įmonių grupė, jinai tikrai per dividendus valstybės biudžetai yra viena iš dviejų didžiausių mokančių dividendus. Tai jeigu ta tvarka, kuri atlyginimų patvirtinta, yra visiškai depolitizuota, pagal aiškiai įvardinimus kriterijus patvirtinta, tai pagal tokius skaičius ir gaunas. Gal nepavydėkime dėl to. Jeigu yra graža valstybė didžiulė, nuo savo kapitalo graža beveik 18%, kada mes vidurkį turime per visas valstybės įmonės vos 2 ten ar virš 2 šiek tiek, tai apie ką mes kalbam? Anot opozicijos atstovų, valstybės energetikos įmonės kontroliuojanti EPSOG naudojasi išskirtinę padėtimi, todėl jos rezultatus derėtų vertinti santūriau. Jeigu konkurencinėje kovoje yra pasiekiami tokie rezultatai, tai vienas dalykas, o čia gniuždomos privačios energetikos įmonės, biokūro, galų gale žinome, Vilniaus trečiasis TECAS netenka darbo, Kauno TECAS, Panevėžio TECAS netenka valstybės užsakymų, viepo lėšų, viskas koncentruojama valstybinėje monopolijoje ir štai labai logiškai atsitinka tai, kas atsitiko. Pasirodo, jie mėgaujasi didžiuliais atlyginimais. Man tų atlyginimų nebūtų gaila, jeigu jie sugebėtų natūralioj konkurenciniai kovoj įrodyti savo pranašumą. Turbūt pono Skvernelio nuomonės policininkai irgi nieko neverti, nes jokių dividendų neduoda, nes tiesiog kovoja su... Arba mokytojai, jokių dividendų, jokių. Tai yra iš tikrųjų nepaprastai. Vat, tarp kitko, jo atsakymas ir yra atsakymas, kodėl mes turim tokią nelygybę. Kažkas sugalvoja, kad žmogus, turėdamas valstybinę įmonę, tai yra gatava sukurta rinka, vertas milijonų, o žmogus, kuris kuria įstatymus, yra nieko nevertas. Didesnių algų nori ir kai kurie parlamentarai. Seime svarstomas siūlymas 100 ar 200 padidinti atlygį frakcijų seniūnams, kad jų uždarbis prilygtų komitetų vadovų algoms. Reporteris Artūras Putnys, Vilnius.